Labai diena. Aš esu Laura Sintija Černiauskaitė, esu rašytoja, prozininkė. Labai norėčiau pakalbėti apie Bitę Vilimaitę. Labai myliu šitą autorę, laikau ją savo mokytoją ir manau, kad ji yra viena tų mūsų per mažai vertintų rašytojų. Galbūt dėl savo negausios kūrybos, galbūt dėl savo asmenybės likusi kažkaip nuo šaly. Bet kiekvieną kartą, kai ją atsiverčiu, suvokiu, kad mes turim pasaulinio lygio rašytoją, mano supratimu. Ne viena į tokia, aišku, mūsų literatūroje, kur tarytum patys mes net nelabai gal ar sugebam, ar norim įvertinti. Todėl matau prasmę apie ją kalbėti ir kalbėti apie ją jauniems žmonėm ypatingai. Pati aš Bitę Vilimaitę atradau tikrai ne mokyklai, bet susipažinau su jos kūryba įstojusi Vilniaus universitetą studijuoti lietuvių kalbos ir literatūros. Ir tada šalia kitų klasikinių mūsų autorių man buvo atradimas. Ir autoriai, kuriuos mes atrandam ankstyvai jaunystėje, ar ne? Atrandam ir jie mus suformuoja, juos skaitydami augam, bręstam. Ir paskui aš kas kokį dešimtmetį vis grįžtu pasitikrinti tų knygų. Nežinau kodėl. Ar tikrindama tuos mėgiamus autorius, aš tikrinu save, vat, kiek pati esu paaugusi, pasikeitusi, ar jie man vis dar aktualūs. Tai kai kurie autoriai, pavyzdžiui, Dostojevskis man nuplaukė į nebepraėjo šitos patikros amžiaus. O vat Vilimaitė jinai išlieka tau, prie kurios grįžti ir vis giliau ir giliau ją supranti. Ir jinai pamaitina, ir jinai padeda gyventi, ir jinai netgi įkvepia rašyti naujus kūrinius. Taip yra man su ją. Rašytoja, kuri rašo paslaptimi. Jos kiekviena novelė yra įvilkta į kažkokią tai paslaptį. Ir tas paslapties jausmas, jisai pagauna nuo pat pirmų sakinių. Paslaptis ir įtampa, egzistencinė įtampa. Tai yra kūrybos šedevriškumas. Kai tu perskaitai kūrinį, kai tu turi tą jausmą išsineši, ar ne? Kai tu matai, kad kalba kiekviena detalė, bet tu iki galo niekada neužčiuopi. Nu, negali matematiškai išnarstyti kūrinio. Gali mėginti ir reikia mėginti, bet pati esmė ir pati gelmė, jinai taip ir lieka kažkur tai. Man tai yra meistrystės matas. Nes jeigu kūrinį gali taip matematiškai išnarstyti, paaiškinti, išanalizuoti, nu viskas tvarkoja, bet jis ir lieka toksai kaip daiktas, kaip tas laikrodis, kurį dalelėmis išnarstai ir ne, pasidedi jas prieš save, žinai, kaip kuri dalis veikia, sujungi vėl į visumą ir turi laikrodį. O čia yra kažkas daugiau, kažkas nenusakoma. Tiesiog labai noriu pasidalinti viena mylima Bitės Vilimaitės novele, kuri vadinasi Kada piešime perlinę vištelę. Aš savo ruoštų norėčiau ją perskaityti ir tada pamėginti papasakoti, kaip ją suprantu, jaučiu. Tai bus mano tiesiog tokia laisva analizė, impulsyvi pakankamai ir tokia spontaniška. Nes man kiekvieną kartą skaitant Vilimaitę vis atsiveria kažkas va, tokio naujo. Ir labai norėsiu atkreipti dėmesį į smulkmenas, į detales, nes Vilimaitės kūrinėliuose nėra nieko atsitiktinio. Visiškai, kiekviena detalė, kiekvienas žodelis, kiekvienas atspalvis kalba, jis turi savo turinį. O klausytojams apskritai siūlyčiau užmerkti akis ir pamėginti klausantis matyti filmą. Tokį lėtą, minimalistiniais potėpiais filmuojama beveik prancūziška. Kada piešime perlinę vištelę? Evelina, maža užsispyrusi mergaitė, stovėjo ir žiūrėjo, kaip mama pakuojasi daiktus. Lengvus šalius, spindinčias kurpaites, aksomus ir šilkus. Aš tau kasdien skambinsiu, kalbėjo mama. Aš tau palieku pinigų skanėstams. Štai žiūrėk, pinigai šitoje kriauklelių dėžutėje. Atsimeni, mes ją pirkome Jaltoje. Mama maldaujančiomis akimis žiūrėjo į Eveliną, laukdama, kad ši nusišypsotų ir pultų ją ant kaklo. Gerai, abejingai atsakė Evelina. Ir palikusi mamą vieną tvarkyti, nuėjo į svetainę ir įsijungė televizorių.
Mama nuvargusi prisėdo ant lagamino. Gal nevažiuoti, galvojo ji. Tačiau tuoj nuginė šalintą mintį, nes šitas konkursas užsienyje jai buvo labai svarbus. Mama buvo viską suplanavusi. Evelina pietaus mokyklos valgykloje, nakvoti pas ją po spektaklio ateidinės viena bičiulė iš choro, ji ir vakarienę paruoš. Na, o tas kelias laisvas valandas po pamokų, kad Evelina nenuobodžiautų, žinoma, būtų gerai ko nors užpildyti. Tačiau mama niekaip nesugalvojo, kur ją įtaisyti. Iš baleto studijos Evelina pašalino, nes ji buvo storuli. Iš jaunųjų gamtininkų stoties ją išmetė, nes pragaišino jūrų kiaulytę, išleidusi ją palakstyti po krūmus. Pianistė jos atsisakė dėl amžino tinginiavimo. Ką čia sugalvojus? Masto Evelinos mama. Ji priejo prie lango ir tvarkydama užuolaidas pažvelgė žemyn į kiemą. Priešais stovinčio namo pusrusio durys buvo skaišiai apšviestos dviem lemputėmis ir matėsi prisegtas didelis lakštas popieriaus, ant kurio didelėmis raidėmis buvo užrašyta. Mokau piešti paukščius ir siuvinėti kryželiu. Užsimetusi apsiaustą, mama su kambarinėmis klumpaitėmis nubėgo laiptais į apačią, perkirto mažą kiemelį ir atsidūrė prie laiptelių vedančių žemyn. Ji pasibeldė ir laukė, stipriai plakančia širdimi, juk čia beveik sprendėsi jos dukrelės likimas. Labai negreit ten vidui pasigirdo šlamesys, krebždėjimas, pagaliau prasivėrė duris ir maža sulinkusi senutė jai džiaugsmingai nusišypsojo. Aš norėčiau matyti mokytoją, tarė Evelinos mama, tą, kuri piešia paukščius. Ir suvinėja kryželiu, dar džiaugsmingiau nusišypsojo senutė ir paslaptingai sukuždėjo. Tai aš jau visą mėnesį laukiu, kad kas nors ateitų. Ir štai pagaliau jūs atėjote. Prašau vidų ir mes susitarsime dėl sąlygų. Ji tarsi įvertindama apžiūrėjo jaunąją moterį. Šiek tiek nusivylusi, Evelinos mama įėjo vidun paskui senutę. Ji išsigando, kad galima taip ankštai gyventi. Ten buvo tiek vietos, tartum būtum patekęs sieninio laikrodžio vidun. Tačiau aplink buvo labai švaru ir kvepėjo levandomis. Štai čia mano darbo pavyzdžiai. Čia kryželiu išsiuvinėtas paveikslas angelas saugo vaiką miegantį ant bedugnės krašto, pasididžiuodama pasakė senutė. O čia jau baigiu kilimėlį altoriui. Parodykite savo akis, tarė jį jaunai moteriai, vesdama ją prie pusrusio lango. Šitam darbui reikia skaiščių akių. Ne, tai ne aš. Norėčiau susitarti dėl dukrelės. Ar ji moka įverti siūlą į adatą? Šipsodamasi paklausė senutė. Aš manau, kad moka, netvirtai pasakė jaunoji moteris. Tada aš ją priimu. Spardydama Pepsi skardinę, Evelina parėjo namo. Butas išvažiavus mamai buvo tušęs ir tarsi padidėjęs. Evelina pyko ant mamos, kad ją paliko. Ir dar buvo labai nepatenkinta, kad turi vaikščioti į tas siuvinėjimo pamokas. Jau pačią pirmą dieną senutė supynė Evelinos garbanas į storą kasą, kad plaukai nelįstų į akis. Pamokė ją lankeliu ištemti audinį. Ir tada Evelina kategoriškai atsisakė pasimti rankas adatą ir nusėdė lankelį ant grindų. Ak, susikrimtusi, tarė senutė. Kaip čia atsitiko, kad jaunos mergaitės nebenori mokyti siuvinėti kryželiu? Juk gali kada nors prireikti šitokiu būdu užsidirbti duoną. Ji taip sielvartavo, kad net atsigulė ant savo mažos beveik vaikiškos lovos ir žiūrėjo į Eveliną dūsaudama, aiškiai jos gailėdamasi. O gal verčiau pieškime paukščius? Pasiūlė Evelina nesmagi. Labai gaila vaikeli, bet šiuose namuose šiandien nėra nei dažų, nei tinkamo popieriaus, apgailestaudama tarė senutė. O paskui aš tave išmokysiu piešti perlinę vištelę ir antį ir neterelį susisukusi lizdą kalnuose. Tai aš išeinu, tarė Evelina, man čia nėra ką veikti. Ir ji iš tikrųjų išėjo taip trenkusi durimis, kad net suvirpėjo angelo sparnai paveikslę. Kitą dieną Evelina rado senutę gulinčią. Aš turiu prašymą. Kažkodėl šiandien mane visai apleido jėgos. Čia pat už kampo yra labdaros valgykla. Tu pasimk štai šituos indus, senutė parodė puodelį, ir parnešk man ko nors užvalgyti. Ką duos? Nesvarbu, aš viską mėgstu. Pasakyk, kad siuvinėtoje šiandien blogai jaučiasi.
Evelina pagriebusi indus kaip audra įsiveržė į tą vargšų žmonių valgyklą. Dvi vienuolės jau šluostė stalus ir valgio jau nebebuvo likę. Siuvinėtoje šiandien blogai jaučiasi, tarsi kokį slaptažodį, pasakė Evelina ir pamatė, kaip susijaudino jaunos vienuolės veidas. Paėmusi puodelį, ji įdėjo truputį košės, išgramdžiusi iš katilo dugno ir kelias rekutės duonos, kurias buvo pasilikusi sau. Tik tiek, paklausė Evelina. Rytoj ateik anksčiau, pasakė vienuolė maloniai. Turėsime sriubos, kukulių, o šiandien jau viskas. Tą dieną senutė siuvinėtoje karališkai papietavo. Jis stebėjosi, koks gausus ir sotus šiandien valgis. Evelina parnešė iš labdaros valgyklos picą su grybais, mielines pagerintos tešlos bandelės su ryžiais ir dar du bananus. Vaikeli, tu būtinai turi suvalgyti vieną bananą, įkalbinėjo jį Evelina. Evelina sėdėjo senutės kojų galyje ir šypsojosi tą savo šypseną, kurios taip ilgėjosi jos motina. Šią akimirką Italijoje, pasibaigus konkursui, ją įdėjo ant galvos laurų vainiką už dainavimą. Kito tokio balso nebuvo visame pasaulyje. O dabar susirask lankelį, įsiverk siūlą į adatą ir pradėkime darbuotis. Žiūrėk, kaip tu panaši į tą vaiką, kurį saugo angelas. Evelina nenoromis žiūrėjo į išsivinėtą paveiksliuką ant sienos. Mergaitė, garbanota, rubailė, sveika, ilgomis blakstienomis, kurios metė ant veido šešėlius, nerūpestingai gulėjo visai arti bedugnės krašto, minkštose samanose. Čia pat stiebėsi viržiai nusakstyti mažyčiais violetiniais žiedeliais ir visa tai išsivinėta kryželiu. Ak, aš niekada taip neišmoksiu, pasakė Evelina. Pradėsime nuo gėlytės, pačios mažiausios gėlytės širdies kampelėje. Iš tiesų labai siūlau patiems persiskaityti, susirasti ir persiskaityti. Bent jau šitą novelę. Ji yra nuostabi. Bet tai pasakyti tarsi ir nieko nepasakyti. Mėginsiu su jumis pasidalinti, kaip ją skaitau, kaip ją suprantu, ką man kalba tam tikros detalės. Kaip sakiau, kad reikia ieškoti detalių, jos tokios kaip akmenėliai. Įsivaizduokit, kad brendat per upę ir nesimato dugno ir tik kojom užčiuopėt ir atsitrenkėt į kažkokią kliūtį, į akmenuką, į akmenį, į aštrią briauną. Ir mėginat suvokti, kas tai. Tai panašiai ir skaitant. Tai pirmoji smulkmena, už kurios aš skaitydama užstringu, kurią aptinku ir kuri man kalba, tai yra Evelina užsispyrusi mergaitė. Reiškia, autoriai yra svarbu iš karto duoti mums charakteristiką. Iš karto, nuo pirmo sakinio, užsispyrusi mergaitė. Kodėl užsispyrusi, prieš ką užsispyrusi, čia jau yra toksai kabliukas. Kas su ta mergaite yra, kad ji yra užsispyrusi ir kam jinai priešinasi? Stovėjo ir žiūrėjo, kaip mama pakuojasi daiktus. Iškia, mes gauna mamą iš karto, kuri pakuojasi daiktus. Ji viena pakuojasi daiktus. Savo daiktus, lengvus šalius, spindinčias krupaites, aksomus ir šilkus. Toksai prabangos ir tokio efemeriško teatrinio gyvenimo momentas. Aš tau kasdien skambinsiu, sako mama, ar ne? Vienas jį išvažiuoja. Aš tau palieku pinigų skanėstams. Štai žiūrėk, pinigai šioje kriauklelių dėžutėje. Yra svarbu tą užfiksuoti. Iš pradžių tarsi tai yra nereikšminga smulkmena. Visos mamos išvažiuodamos palieka pinigų, ar ne? Skanėstam, maistui. Bet tai yra svarbu, nes šita detalė nuskambės vėliau. Novelės pabaigoj, mama išvažiuoja, bet mes turime Evelinos charakteristiką. Ne? Mama galvoja, nu kur tą vaiką padėti, kur jį taisyti, kuo ją užimti, kol mamos nebus. Ir čia matom, kad iš baleto studijos Evelina pašalino, nes ji buvo storulė. Iš jaunųjų gamtininkų stoties ją išmetė, nes pragaišino jūrų kiaulytę, išleidusi ją palakstyti po krūmus, ar ne. Pianistė, jos atsisakė dėl amžino tinginiavimo. Suprantat, mes gaunam vaiko charakteristiką, bet taip pat vat, detalės. Vaikas yra apleistas. Ir kaip vat, šitos detalės mums kalba, kad jis yra apleistas.
iš ko mes tą nujaučiam, mes tiksliai to dar nežinom. Storuli, ar ne? Pinigais skanėstam. Kažkaip pradedam jausti, kad mama dažnai išvažiuoja, ar ne? Ir tas jos buvimas storule tarsi netiesiogiai mums sako, kad tai yra netvarkingas valgymas, tai yra iš esmės apleisto vaiko apkūnumas. Iš jaunųjų gamtininkų Eveliną išmetė, nes jį pragaišino jūrų kiaulytę. Tai vat irgi rodo, kad ta mergaitė yra tokia, jos potencialą rodo. Ji yra labai gyvybinga, yra kūrybinga, ji tiesiog neturi kur savęs dėti. Jinai elgiasi taip, kaip jai atrodo teisinga. Ne? Jinai pasiėmė kiaulytę ir išleido ją į krūmus, davė jai laisvės. Suprantat, tai irgi šneka apie vaiką, apie jo prigimtį, apie jo tą tokį vitališkumą. Toksai sveiko, bet neprižiūrimo vaiko, reiškia, paveikslas. Kuriai reikia suteikti tą priežiūrą, tos rėmus. Pianistė atsisakė dėl amžino tinginiavimo. Teisingai, jeigu nieks neverčia groti, pati neprisiversi, būdama maža mergaitė. Man užkliuva, kaip mama, pamačiusi iškabą, leidžiasi žemyn pas močiutę per kiemelį, ar ne? Ir va tas toksai, va, irgi mamos charakteristika, ji pasibeldė ir laukė stipriai plakančiai širdimi, juk čia beveik sprendėsi jos dukrelės likimas. Toks truputį nei tvorą, nei mėta parašymas. Juk čia beveik sprendėsi dukrelės likimas, toks teatriškas, toks kažkoks perdėtas, ar ne? Nu, didelio čia daikto. Eilinį kartą ieško, kur iškišta vaiką, tiesą sakant. Bet čia vat sprendėsi jos likimas. Tas mamos išlikimas su kambarinėmis klumpaitėmis, ja, pačia toks vat teatrališkas. Ir tai vat pasako apie tam mamos tokį kažkokį vat, nes mama važiuoja į konkursą dainuoti, tokia, teatro žmogus toks, efemeriškas, ne visai žemiškas, ne visai adekvatus, labai jausmingas, susikoncentravęs iš esmės į save. Toliau man nepaprastai graži ta vieta, kur močiutė atidaro dureles ir mes pasijuntam kaip pasakoje. Labai negreit ten viduj pasigirdo šlamesys, krebždėjimas, pagaliau prasivėrė duris ir maža sulinkusi senutė jai mamai džiaugsmingai nusišypsojo. Ir paskui sako, tai aš jau visą mėnesį laukiu, kad kas nors ateitų, štai pagaliau jūs atėjote. Suprantat, yra kažkas tokio, kažkas tokio nerealaus, ko gyvenime nebūna, ar ne? Močiutė parašo kažkokį nerealų skelbimą, į kurį beveik nėra vilties, kad jį kažkas atsišauks. Ir staiga atsišaukia užsiėmusi mama. Suprantat, tame yra kažkas fatališko, ar ne? Aš jūsų laukiu visą mėnesį ir būtent jūs pasibeldėte. Visiškas atsitiktinumas, ne? Mama pamato pro langą, negalėjo nepreiti prie to lango ir nepamatyti, bet jis pamato iškabą ir atvedė tą savo apleistą mergaitę pas močiutę iš pasakos, mažą sulinkusią močiutę, kuri, jinai gyvena, įsivaizduojat, kaip sieninio laikrodžio viduje. Jūs įsivaizduokit, reiškia, koks yra pasakiškas, nuostabus, tiesiog genialus elementas, ar ne? Močiutė maža, siuvinėjantį kryželių gyvena tarsi laikrodžio viduj, mažo mechanizmo, į kurį gali tilpti ne bet kas, tai labai mažas žmogus, ar ne? Ir bet tam mechanizme viskas yra sustiguota, nes laikrodis yra labai tiksliai dirbančio mechanizmo, tarsi provaizdis, ar ne? Ir ką tai sako? Sako apie kažkokią tvarką, geležinę, tobulą tvarką močiutės gyvenimo. Ir štai nuostabus susitikimas. Ir svarbiausia, kad šiek tiek nusivylusi ta mama įeina į močiutės tą buveinę mažą. Ir išsigąsta, kaip galima taip ankštai gyventi, pasirodo gavėdlimimą. Ir mes suprantam, kad galima ne tik gyventi, galima tiesiog tarpti, puikiai gyventi. Globoti iš to mažo laikrodžio mechanizmo kitą vaiką, augantį žmogų. Du kartus nuskamba vienas ir tas pats pavadinimas, kuris iš esmės yra Evelinai skirtas, ar ne? Močiutė sako, štai čia kryželių išsivinėtas paveikslas. Angelas saugo vaiką mėgantį ant bedugnės krašto. Ir mes praktiškai jau iš pirmo sakinio suprantam, kad tai yra apie Eveliną, ar ne? Apie tą mergaitę. O čia aš jau baigiu kilimėlio altorių. Tai mes suprantam, kad ta močiutė yra tikinti, praktikuojanti katalikė. Bažnyčios žmogus. Tai irgi yra svarbu Vilimaitai. Iš ko mes dar sprendžiam, kad vaikas yra apleistas. Kai močiutė klausė mamos, ar jį mokai vertę siūlą į adatą. O mama sutrikus, mama gerai nežino, ar jos vaikas mokai vertę siūlą į adatą. Aš manau, kad moka, netvirtai pasakė jaunoji moteris, ar ne? Ryškinai, visiškai tuo nesirūpina. Vyresnės kartos moterim, kokia ir yra Vilimaitė,
yra ypač svarbu šita mergaitiška linija. Mama perdoda dukrai gebėjimą atlikti rankdarbius, ar ne? O čia ta grandinė yra nutrūkusi. Mama to nedaro, nu, to neužsiima. Jis užsiima savimi, jis skrajoja po teatrus, po konkursus, jis palikus tą savo mergaitę tiesiog, va, telkšoti. Ir kai močiutė, manyčiau, jinai pajunta tą netikrumą, mamos pamato, pagauna, sako, tada aš ją priimu. Ir man dar labai gražu, kad kai mergaitė, kai Evelina jau atėjus pas tą močiutę, kategoriškai atsisakė pasimti rankas adatą ir nusėdė lankelį ant grindų, nu tiesiog nu, toks, jau toks akivaizdus maištas, tiesiog negražus, labai bjaurus elgesys su močiutės daiktais, močiutė taip susikrimto, jinai nebarė. Jis nepasipiktino. Jis pasakė, ak, kaip čia atsitiko, kad jaunos mergaitės nebenori mokyti siuvinėti kryželių. Ir jį taip sielvartavo, kad net atsigulė ant savo mažos beveik vaikiškos lovos. Ir žiūrėjo Evelina dūsaudama, aiškiai jos gailėdamasi. Jai gaila. Jis paima į širdį. Nu, tai aš išeinu, nes kažkaip Evelina tarsi ir net nesuriša to, kad jinai skaudino. O gal suriša. Bet tiesiog man čia nėra kas veikti. O gal jį netgi yra sunku matyti, kaip močiutė dūsauja ir silvartauja dėl jos. Aš išeinu. Ir net suvirpėjo angelos sparnai paveikslę, ne? Gyvas angelas. Jis gyvas, jis išsivinėtas kryželiu, bet jis gyvas ir jis visą laik čia pat. Kur yra lūžis šitoj noveliai? Kasgi iš tikrųjų atsitinka? Nuo kada Evelina pradeda keistis? Kur tas linktis tokia? Čik! Ir įvyko judesys. Judesys fatališkas. Tos mergaitės gyvenime. Man atrodo, kad jis įvyksta tada, kai jie ateina ir randa tą senutę gulinčią kitą dieną. Senutė blogai jaučiasi. Ir paprašo mergaitės atnešti maisto, ar ne? Kaip gražu, tai yra mažo žmogaus žodžiai. Atneš ką duos, nesvarbu, aš viską mėgstu. Tik toks žmogus gali sutilpti į tobulo laikrodžio mechanizmą. Mažas, nuolankus, kuris viskuo patenkintas. Kuris yra dėkingas už viską, ką gauna iš gyvenimo. Ir toks žmogus yra laimingas. Močiutė šypsosi. Jis šypsosi nepažįstamiems žmonėm. Ji yra laiminga. Nepaisant to, kad gyvena skurde. Nepaisant to, kad yra sena ir kartais blogai jaučiasi. Ir jai reikia pagalbos. Ji yra to laimingo, teisingai nugyvenusio ir tebegyvenusio žmogaus pavyzdys. Ir štai Evelina, pagriebusi indus, kaip audra įsiveržė į tą vargšų žmonių valgyklą. Kaip audra, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie pagavo įkarštis. Jinai skuba padėti. Staiga, ta abejinga, užsispyrusi, nemokša, tinginė mergaitė, kaip audra įsiveržė į valgyklą. Man dar labai gražus tas vienuolės, tas toksai čik. Buvo dvi vienuolės, viena jaunesnė. Ir jos veidas susijaudino išgirdus, kad siuvinėtoje šiandien blogai jaučiasi. Ir jie atiduoda kelias rekutės duonos, kurias buvo pati savo pasilikusi. Vadinasi, jie irgi skurdžiai gyvena, bet jie atiduoda jas močiutei. Ir važiuokit, kas įvyksta. Čia yra svarbu, nes rašytoja niekaip nepabrėžia. Mes skaitome, kad vienuolės įdeda truputį košės, išgramdžiusi iš katilo dugno ir kelias rekutės duonos nuo savęs, ar ne? Ir viskas. Bet netrukus skaitom. Tą dieną senutė siuvinėtoje karališkai papietavo. Jis stebėjosi, koks gausus ir sotus šiandien valgis. Evelina parnešė iš labdaros valgyklos pisa su grybais, mielines pagerintus tešlos bandeles su ryžiais ir dar du bananus. Juk viso to nebuvo valgykloj. Iš kur visa tai? Tada mes atsimenam pačią pradžią novelės, kur mama sako, aš tau palieku pinigų skanėstams, štai žiūrėk. Suprantat? Mergaitė už tuos pinigus skanėstam nuperka močiutį valgyti tai, ką pati mėgsta. Tokį vaikišką maistą, ne? Pisa su grybais, bandeles, bananų. Ir atneša jai. Ir nepasigiria, kad va, žiūrėkite, aš nupirkau už savo pinigus. Suprantat, čia įvyksta tas tarytum mažytis, bet esminis pokytis. Jei akis atsiveria, jinai pamato, kaip senutė gyveno, kaip gali žmogus gyventi skurdžiai, nes jos gyvenimas su mama, kuri važinėja po užsienius, vis tik materialiai yra aprūpintas. Tai, ko trūksta mergaitai, jai trūksta meilės, jai trūksta dėmesio, jai trūksta
elementaraus meilingo auklėjimo, kurį jinai gauna iš močiutės. O jinai atsiliepia, nu jos vaikiška širdis, jinai duoda močiutėj irgi tai, ką jinai gali, tai, ką jinai turi. Turi pinigėlių. Įvyksta labai gražus mainai, kurie augina šitą mergaitę. Ir kai ta močiutė sėdėjo valgi, Evelina apdovanojo ją tą šypseną, kurios taip ilgėjosi jos motina. Ta šypsena yra iš laimės, iš džiaugsmo, kad ji padėjo. Iš esmės tai yra ir toksai gilesnis savo prasmės šitoje žemėje suradimas. Per močiutę jinai atranda savo vietą. Žiūrėkit, kokia schema reiškia. Ji yra įtraukiama į laikrodžio mechanizmą, tarsi laikrodžio, ne, tą močiutės, tą butelį mažytį, į laikrodžio simboliką, tai yra tobulai tvarkingai funkcionuojantis pasaulis, ar ne? Ir tame pasaulyje plus jinai atranda prasmę, grinai dvasinę. Jinai išmoksta tarnauti. Išmoksta daryti, paprastai šnekant, gerus darbus ir per tai pasijunta laiminga, suprantat? O tą akimirką Italijoje, pasibaigus konkursu, va būtent tą akimirką, kai močiutė valgo, o Evelinai ją stebėdama šypsosi tą savo nuostabią šypseną, laimės šypseną, kurios ilgis jos mama. Tuome akimirką Italijoje pasibaigė konkursas ir mamai ant galvos dedamas laurų vainikas už dainavimą. Kito tokio balso nebuvo visame pasaulyje. Aš galvoju, kad tai yra mergaitės įsivaizdavimas, kad tai yra jos svajonė. Ji tiesiog atsimena savo mamą ir įsivaizduoja. Ir ji labai norisi galvoti, kad kito tokio balso, kaip jos mamos, nėra pasaulyje. Bet čia įvyksta va ta kulminacija, kur visom trim uždedama karūna, žinai, visom trim kartom moterų šito kūrinėlio, jos išgyvena savo tokį piką, laimės momentą. O štai dabar močiutė sako, susirask lankelį, įsiverk siūlą į adatą ir pradėkime darbuotis. Žiūrėk, kaip tu panašiai tą vaiką, kuris augo angelas, tai yra pasakoma netiesiogiai. Ir tada Evelina nenorom įsižiūri į tą išsiuvinėtą paveiksliuką ant sienos. Labai nu, nesinori mums žiūrėti save. Iš esmės tai yra jos vidaus atspindys tas paveiksliukas. Bet geroji žinia yra ta, kad yra močiutė ir yra angelas. Ir jinai yra tarp močiutės ir tarp angelo. Ir štai dabar jinai ima adatą. Ir mokosi siuvinėti kryželiu, tai yra krikščioniška simbolika. Ne šiaip sau siuvinėti kokiu nors kitu būdu, o kryželiu. Ir aš dabar nešnekėsiu apie tą kryžiaus simboliką, jinai yra labai labai talpi ir gili, kas tai yra kryžius. Bet tai yra siuvinėjimas kryželiu. Tai yra svarbu. Ir kai Evelina taip tarsi iš įpročio sako, aš niekada neišmoksiu, nes jos tas įprotis atsikalbinėti ir priešintis, jis yra giliai įaugęs į kraują. O močiutė jį sako, pradėsime nuo gėlytės, nuo pačios mažiausios gėlytės širdies kampelį. Ne paveikslo, o širdies. Suprantat, tai irgi yra simbolika. Nes mes kalbam apie širdį. Iš esmės viską, ką mes darom, viską, ką mes gyvenam, visa tai yra mūsų širdies judesiai, kurie tik tai pasireiškia išorėje, ar ne. Tai tiek tų mažų detalyčių, kurių yra čia žymiai daugiau. Ir aš labai kviečiu, linkiu jums skaityti Bitę Vilimaitę. Ir nebūtinai šitą novelę, jinai prirašiusi krūvą puikių, nuostabių, šedevriškų novelių. Yra tikrai toksai tyrinėtojo, nežinau, pėdsekio, medžiotojo džiaugsmas, kai tu skaitydamas kūrinį, kuriame prasmė yra paslėpta ir istorija iš tikrųjų yra paslėpta tikroji. Ieškoti tos istorijos pėdsakų, ieškoti apie ką ji iš tikrųjų yra. Man tai labai patinka. Labai kviečiu ir jūs pamėginti. Ačiū.